išmoktume apie žvaigždutes kažką. Pirma klasė. Iššūkis ne tik vaikams, bet ir tėvams. Ar gerai mano vaikas jausis mokykloje? Ar mokės susikaupti? Ar sugebės dirbti komandoje? O kaip seksis rašyti pirmuosius sakinius? Daugybė klausimų kankina būsimo mokinio tėvus. Geriausiai baimės padeda išsklaidyti priešmokyklinis ugdymas, kurio tikslas yra užtikrinti kiekvieno vaiko brandą ir padėti jam pasirengti mokyklai. Pažintiniai procesai formuojasi iki 10-12 metų, tai yra ankstyvajam ir pradiniame ugdyme. Todėl ypatingai svarbus kokybiškas tas laikotarpis, nes būtent tame laikotarpyje labai intensyviai vaikas analizuoja aplinką, išbando, tyrinėja, ragauja ir taip jis pažįsta pasaulį. Todėl aplinka, kontaktas su vaiku ypatingai svarbus ir kai mes kalbam apie ugdymą, tikslingas, kokybiškas, ankstyvasis ugdymas, taip išskiriamas kaip vienas iš prioritetų šiuo metu. Kokybiškas priešmokyklinis ugdymas leidžia vaikui geriau pasirengti mokyklai. Toks yra kaip perėjimas tarp pradinio, iki mokyklinio ugdymo į pradinę sistemą. Vaikas susipažįsta su užduotėlėmis, su tam tikrom veiklom, kokios bus ir atliekamos mokykloje. Pręsta jos socialiniai, emociniai, sakysim, įgūdžiai, jisai išmoksta bendrauti su savo bendramžiais, truputėlį palūkėti, jeigu kažkoks jo poreikis nėra patenkinamas, emocijų kontrolės, elgesio, savireguliacijos, taip pat dėmesingumo atliekant užduotis. Kauno vaikų lopšelėje darželėje vaikystė netyla šurmulys. Prieš mokyklinės grupės vaikai pasiskirstę pareigomis žaidžia kavinę. Papasako, koks čia yra žaidimas? Kavinė. Vaikuoja. Ir ką jis veikia toj kavinėje? Valgom. Dar padavinėjom, verdam, pilam. Pjaustau kopustą ir gaminu salotas. Savo rankomis pagaminę meniu, surašę siūlomus patiekalus, vaikai čia pat spaudžia sultis, gamina lengvus užkandžius iš sveikų produktų. Kiekvienas mažylis turi savo pareigas ir išbando save įvairiuose vaidmenyse. Jeigu tai skamba kaip pramoga ir žaidimas, tai labai smagu, nes vaikam labai reikia to džiugaus, sėkmingo išgyvenimo, nes tai juos užveda. Priešmokyklinis ugdymas tai yra kasdienė veikla, kurioje vaikai net patys to nejausdami mokosi kažko tai. Ir jeigu paklaustumėt vaikų, ką šiandien išmokau, jiems gal būtų visai ir sunku atsakyti, nes jie sakytų, daug žaidžiau, daug bendravau, daug kažką tai dariau. Bet aišku, mes šitam amžiui jau pratinam vaikus apgalvoti tai, ką mes darom. Man yra svarbu, kad jisai mokėtų bendrauti, kad tam tikrose sudėtingose situacijose jisai mokėtų rasti kažkokį problemos sprendimą. Nebijotų pokyčių pačių, kad auklėtojos, kurios veda į mokyklą vaikus, jie supažindina su mokytojais, jie gali pasėdėti suolose, jie gali susipažinti su pačiais mokiniais, jie gali atlikti tam tikrus darbelius ir kai grįžta vaikas iš mokyklos, jis iš karto šaukia, mama, aš noriu į mokyklą, vat būtent tą mokyklą, nes aš jau ten žinau, man vienas draugas jau, aš susiradau ten draugų ir man sakė, kad aš būsiu pirmūnas konkrečiai man atveju. Prieš mokyklinę grupę lankančių vaikų tėvai šypsosi. Dar niekada nebuvo taip sunku vaiką pasiimti iš darželio. Ir tai tik įrodo, kad šešiamečiams labai įdomu ugdyti savo gebėjimus ir pažinti pasaulį žaidimo formą. Reikia pasimti iš darželio, tai būna ganėtinai didelė problema, nes kada beteitum ar ateini 5 valandą ar 6 valandą, kažkada užtrukus atėjau pusė 7, vis tiek jam būna žaidimai nebaigti. Mama, aš dar turiu reikalų, mama, man dar čia tas nepabaigta, dar tu manęs palauki ir turi po pusvalandį, kartais net valandą lūkuriuoti vaiko. Vaikai mokosi įvairiausių veiklų ir labai smagu, kad pavyzdžiui, jie vat išeina į tam tikras, sakykime, mini ekskursijas ir į mokyklą nueina, pasižiūri ir ateina pas juos kažkas tai įvairesnių veiklų, bent jau leidžia jiems tai jas daryti.
Nu, tiesiog tikrai skirtumas yra. Ir vaiko elgesy tas skirtumas matas. Nuo šių metų rugsėjo pirmosios visi šešiamečiai prieš pradėdami mokytis mokykloje turės metus lankyti prieš mokyklinio ugdymo grupę. Bet ar visiems vaikams užteks vietos? Juk niekam nepaslaptis, kad dažnai didmiestyje gauti vietą darželyje būna labai sunku. Didžioji dauguma savivaldybių jau yra pasirengusios, bet ir didieji miestai iš tiesų planuoja ir galvoja apie įvairias priemonės, kaip sudaryti galimybės visiems šešiamečiams ugdytis pagal priešmokyklinio ugdymo programą. Tai yra ir prioritetų nusistatymas, kad pirmiausia šešiamečiai priimami ir priešmokyklinės grupės teigiamos bendro ugdymo mokyklose, kaimo vietovėse, daugiafunkciniuose centruose priešmokyklinės. Ministerija talkina skirdama lėšas mokyklų modernizavimui, vaikų darželio modernizavimui, kur taip pat bus atnaujinamos ir priešmokyklinio ugdymo grupės. Tai tų priemonių yra įvairiausių, bet be abejo, kad čia turi būti sutelktos visų pajėgos ir valstybės, ir savivaldybių, ir be abejo tėvelių, iš anksto galvojant, į kokią ugdymo įstaigą vaikas ateis. Savivaldybė turėtų galvoti, ar jį reikės pavėžėti iki artimiausios švietimo įstaigos ir panašiai. Priešmokyklinės grupės gali veikti ne tik darželiuose. Jos sėkmingai įsilieja ir į mokyklų veiklą. Vilniaus Karaliaus Mindaugo pagrindinėje mokykloje, kur mokosi vyresni vaikai, gerai jaučiasi ir priešmokyklinukai. Jų grupės atskirtos, vyresnieji su mažaisiais neturi jokio kontakto, o patalpos stebimos vaizdo kameromis. Tėvai labai baiminosi dėl saugumo. Dėl saugumo tai turiu menį, ar jų neskriaus vyresni vaikai, ar jiems bus saugu mokykloje, nes darželiuose tai vis tiek maždaug vienodo amžiaus visi vaikai. O jau mokykloje tikrai yra, kai mes sakome, ir didelių netgi mes turime, ir šitie jau labai, labai mažiukai palyginus su dideliais. Tai mūsų buvo, sakykime, tokia pozicija, kad visiškai atskirti prieš mokyklinukus nuo kitų klasių mokinių. Tai, kaip matėt, įeinant yra visiškai įėjimas kitas padarytas ir vaikai visiškai nekontaktuoja su vyresnių klasių mokiniais, netgi su pradinukais. Tai jiems saugumas šiai yra 100%. Darželiai, kurie tikrai turi mažesnės patalpas, tai negali pasigirti, sakykime, tokia erdvė, kaip pas mus tos erdvės yra. Jau vien tai, kad yra visiškai atskirai miegamieji ir ugdomosios patalpos, tai yra labai dėlis pliusas. Kitas dalykas rūbinė, kur vaikai nusirengia irgi pakankamai didelį erdvė vaikams, tai va tuo tikrai yra geriau. Kas liečia mokytojus ir sakykime, visą ugdymą, tai negali būti geriau arba blogiau, nes ugdymas yra analogiškas kaip darželyje. Yra prieš mokyklinio ugdymo programa, kurią mes privalome vykdyti, lygiai taip pat kaip vykdoja darželiai. Pedagogai neslepia. Dažnai tėvai galvoja, kad priešmokyklinis ugdymas yra užduočių pratybų sąsiuviniuose sprendimas, pirmųjų pažymių rašymas ir drausmės mokymas. Nieko panašaus. Vaikas mokosi tyrinėdamas ir žaisdamas, o mokyklai bręsta pozityvumo, pasitikėjimo, džiaugsmo, smagumo aplinkoje. Svarbiausia – pažinti kiekvieną vaiką, pripažinti jo poreikius ir gebėti juos tenkinti. Vaikai ugdomi visapusiškai, daug tyrinėja, daug keliauja, į ekskursijas įvairias, susipažįsta ne tik tai su raidelėm skaičiukais, kas būdinga prieš mokykliniam ruošimui, bet susipažįsta ir su daug platesniems savokom, specialybėm, gaisrininko, važiavo į botanikos sodą, susipažino su augalais ir pačio augalų prižiūrėtojų darbo. Tiesiog šitoje grupėje užsiema daug tyriamąją ir tokia va keliavimo veikla. To reikia, kad vaikas išsiugdytų pačius pagrindinius gebėjimus reikalingus gyvenimui, nes žinių šiam pasaulyje yra labai daug. Mes galime jam prikišti, bet jeigu netaps jo patirtimi, jeigu jam jų nereikės, jisai neišmoks, ką su jom daryti, su tom žiniomis. Kaip jas panaudoti, jam bus labai sunku. Vaikui bus gerai tada, kada jisai bus savarankiškas, laisvas apsisprendime, kaip va vaidmenų rinkime, ką aš norėčiau, kas pagal mano interesus gal labiau, ne, man ar vyrėjas, ar padavėjas, o gal kaip tik pedagogas pasiūlys nedrasiam vaikui direktoriui būti, arba tam, kuris labai judrus, kad jisai kaip tik kitus vaikus prižiūrėtų ir padėtų ir galvotų, kur pagalbos yra. Ugdymas tai nėra skaitimas, rašymas, pasakėlių skaitimas. Kiekvieną dieną tu darydamas, grįždamas iš darbo, vakarienę darydamas, tu gali vaiką įtraukti į tą patį daržovių pjaustymą, į sūrio tarkavimą, į patį bendravimą, ar ne? Tu gali važiuodamas gatve
sakyti, kad ar jūs pažįstat šitą vietą, kur mes esam, ar jūs žinot, kad privažiavus, pavyzdžiui, pėsčiųjų perėja, ką man reikia daryti, ar sustoti, ar važiuoti per žmonės, kai jūs privažiuoji prie šviesoforo, jeigu yra žalia šviesa, tai aš galiu važiuoti. Tiesiog tam tikra situacija sudarydamas vaikui, tu dažnai jo klausinėji ir tu matai, ar jisai suvokia, susivokia pats situaciją, ar ne. Tai tas ugdymas nereikalauja nei laiko, jis reikalauja laiko, tėvų laiko, bet nereikalauja tų didelių finansų, kurie kartais įsivaizduojami yra labai dideli išpučiami, kad mums reikia labai didelių knygų, reikia žaislų, reikia kažkokių konstruktorių. Tik tai tavo laikas ir dėmesys vaikui jį ugdo. Kartais dar girdima nuomonė, jog vaiką mokyklai galima paruošti ir namie. Argi tėvai ir seneliai negali patys išmokyti skaityti, rašyti ir skaičiuoti? Tačiau pasiruošimo mokyklai samprata šiandien yra pakitusi ir nebesiejama vien tik su intelektinė branda. Namuose kaip jį bemylėtų, kaip jį beglobotų, bet vis tiek tėveliai yra saugę. Ir jie viską labai gerai gali ir moka daryti. Ir vaikas, aišku, mokosi iš jų, bet vaikas turi pats labai daug savo gebėjimų ir atėjęs į šitą grupę, kur lygiai daug tokių pačių vaikų, būtent bendramžio, ne, jisai mato, aha, tie bendramžiai ir klysti gali, ir dar kartą kartoti, ar ne, ir aš galiu su juo pasišnekėti ir pokštauti, taip kaip mama gal ir tėtis nesupras, nes vaikų kultūra, žinot, jiegi mėgsta ir pasierzinti, ir kuria žodžius visokiausius. Vaikai, kurie ateina iš priešmokyklinio ugdymo grupių, jie jau įpratę dirbti kolektyve, girdėti, labai svarbu įpratę girdėti, kai sakoma visiems bendrai. O vaikai, kurie ateina, sakykime, auginti namuose, aš nesakau, kad tai yra blogai. Bet tiesiog, jie neturi tokių įgūdžių, tam reikia šiek tiek laiko, kad jie įgustų tuos dalykus daryti. Tai jie daugiau įpratę girdėti tik tai, kai jam asmeniškai yra kažkas sakoma. Nes taip yra namuose, tai yra normalu ir natūralu. Bet va šita socialinė prasme, tai iš tikrųjų prieš mokyklinis ugdymas jisai yra, aš sakyčiau, jis yra ir reikalingas. Todėl, kad vaikai įgunda ne tik girdėti ir klausyti, bet jie įgunda ir darbelius atlikti. Tuo labiau, kad ne visiems vaikams vienodai ugdymas sekasi. Tikrai ne visiems vaikams. Tai jeigu vaikui prasčiau sekasi ir jis dar prieš mokyklinio ugdymo nelankė, tai iš tikrųjų jisai, sakykime, gal ir jaučia šiokį tokį vidinį diskomfortą, nes jisai ne taip greitai, ne taip gerai, ne taip kokybiškai atlieka darbelius kažkokius. O tas vaikas, kuris jau ugdėsi prieš mokyklinio ugdymo grupėje, jau šiek tiek kitaip tuos dalykus reaguoja ir šiek tiek kitaip juos atlieka. Prieš mokyklinis ugdymas labai naudingas ir labai reikalingas vaikui. Visų pirma, dėl to, kad vaikas mokomas išbūti tam tikrą laiką ramiai, susikaupti, išklausyti, kas jam sakoma, kokia užduotėlė duodama, kad turėsi ne tik tai bėgioti ir daryti, kas tau šauna į galvą, bet kad yra tam tikros pareigos, kurių tu privalėsi laikytis. O be to prieš mokyklinio ugdymo vargu, ar tėveliai patys namuose gebėtų atlikti pedagogo vaidmenį, kuris tikrai išmano savo darbą. Močiutė atvedė vaiką rugsėjo mėnesį, čia prieš kelis metus ir sako, mes visas raidės mokam, abudu mokinomės. O kas atsitiko? Vaikas atėjo ir pasinėrė į santykius tarp vaikų. Žaidimai, kūryba ir tas raidės pamiršo. Ir močia sako, kaip čia prieš mokyklinė grupė ir dabar mokėjo raides, dabar nemoka. O kodėl taip atsitiko? O atsitiko todėl, kad jis namuose neturėjo draugų. Bendravimas su močiute neatstos niekada bendramžių. Specialistai įsitikinę, tradicinis akademinis mokymas šešiamečiams neturėtų būti taikomas. Pedagogai turėtų vengti sėdėjimo suoluose ar nekūrybiškų užduočių taikymo. Ekspertai išskiria 5 svarbiausias ugdytinas kompetencijas – socialinės, sveikatos, pažinimo, komunikavimo ir meninį. Visos jos yra susijusios ir sukuriančios tolesnio vaiko gyvenimo sėkmės pagrindą. Labai svarbu iš tiesų, kad vaikams, kad metodai skatintų vaikus mąstyti, galvoti, skatintų juos būti aktyviais. Žaidimų siekiama, kad vaikai patirtų, sužinotų, atrastų, išmoktų, tiesiog mokytųsi. Yra ir kiti aktyvūs ugdymo metodai, tokie kaip tyrinėjimai, eksperimentai, išvykos, lankymasis edukacinėse programuose, kurių tikrai mieste yra apstu. Pats ugdymas turėtų užsiimti ta prasme, kad vaikas būtų savarankiškas, kad jisai mokėtų integruotis į draugų grupę, kompaniją, kad jisai turėtų savo nuomonę. Ir man tas rašymas
skaitimas, skaičiavimas, tai, nežinau, gal nėra mano lūkesčių pirmam sąraše. Esu buvus su vienam pradinių klasių mokytojo susitikime ir mokytoja labai gerai pasakė, kad aš turiu savo metodiką ir neskaitantys vaikai pas mane išmoksta skaityti per porą savaičių. Tai va, tikrai nereikia akcentuotis, kad vaikas prieš mokyklą būtinai turi skaityti. Skaitimas, rašymas prieš mokyklinį grupę jau užima svarbų vaidmenį ir ten yra programoje jau įrašyta, kad jis jau turi, nu, baigęs prieš mokyklinę grupę, jis jau turėtų skaityti nesudėtingus sakinukus, perskaityti nesudėtingą sakinuką, gebėti parašyti laišką kalėdų seneliui, kur parašytų savo norą, arba kvietimą broliukui, sesutei, mamai su tėveliu atvykti į šventę ir panašiai. Tai tie pradmenys yra nelabai gerai, jeigu jis į pirmą klasę ateina visiškai nepažįstantis raidžių, nematęs raidžių, smulkioji motorika jo neišvystyta, pirštukai neklauso, tai sunkumų jis gali turėti pirmoje klasėje. Ypatinga pridedamąją vertę ankstyvasis ugdymas turi vaikams, kurie gyvena socialinės rizikos sąlygomis. Gali kilti klausimas, kaip vaikų ugdymas ir skurdo mažinimas yra susiję. Čia turėtume irgi žiūrėti šiek tiek toliau į perspektyvą, nes jeigu vaikas, na, iki pirmos klasės nelaikė pieštuko rankoje, jo namuose nebuvo knygos, nebuvo skiriamas dėmesys jo jam talkinti sėkmingai augti ir pasirengti mokytis mokykloje, tai skirtumai tarp vaikų, kurie yra, nu, augo rūpestingoje šeimoje, kur buvo galimybės keliauti, su jais, jiems buvo skaitoma, su jais kalbamasi, su jais tariamasi, skirtumas tarp šių dviejų vaikų bus labai didelis. Ir jau nuo pat pirmų dienų vaikas patirs didžiulę nesėkmę. Ir motivacija jo mažės su kiekvienais metais, nes, na, pavyti kitus vaikus jiems bus sudėtinga. Ir didelė rizika tokių vaikų, kad jie nebaigė privalomų mokymų. Jie iškrenta didesnė tikimybė ir tendencijos rodo, kad jie dažniau iškrenta iš švietimo sistemos. Tai susijęs su tuo, kad jie neįgyja išsilavinimo, kad jie neturi profesijos, vadinasi, didesnė rizika jiems tapti socialinės paramos gavėjais, nusikalsti didesnė tikimybė, tai tos tendencijos jau yra įvardyjamos ir šalis sprendžia, tai kokios priemonės ir ką reikėtų daryti valstybėms, kad sudaryti visiems vaikams galimybės tuo aktyviuoju laikotarpiu, kai ta raida tokia sprokstamų greičių vyksta, kaip jiems sudaryti galimybės būti sėkmingais ir laimingais. Vaikai, eidami prieš mokyklinio ugdymo grupę, jie išmoksta būti kolektyve. Iš tikrųjų, vaikams daug lengviau priimti bendras taisyklės, daug lengviau susitarti patiems. Nėra, kad vaikas atėjo iš šeimos, sakykime, į pirmą klasę ir jis tikrai negeba kartu su visais vaikais atlikti kažkokių tai užduotėlių arba tiesiog girdėti, ką sako kolektyvui mokytoja. Tai šitie vaikai jau įpranta ir į pirmą klasę jau nueina, sakykime, pasiruošę šitą socialinę prasme. O jeigu tėvams atrodo, kad jų atžala jau pasirengusi naujam gyvenimo etapui, gal nebereikia laukti, kol vaikui sukaks 6? Atsakymus gali padėti surasti psichologo paskirti testai. Vaiko brandumo vertinimas toks yra visapimantis reiškinys, procesas, kurio metu yra išskiriamos tokios rytis kaip socialinė emocinė vaiko branda, intelektinė branda, apimanti ir pažintinius gebėjimus vaiko, kalbinius gebėjimus. Įvertinimas yra atliekamas pedagoginėje psichologinėje tarnyboje psichologo, iš anksto tėveliams užsiregistravus ir pateikus prašymą. Tėvams skubantiems įvertinti 5-mečio vaiko brandumą, siūlyčiau pagalvoti apie savo motyvus. Kokie požymiai rodo, kad mažylis pasirengia su metais vyresniais vaikais lankyti mokyklą? Realistiškai ir adekvačiai įvertinkite savo norus, pasitarkite su pedagogais. Patarė psichologė, pridurdama, kad svarbiausia atsižvelgti į vaiko poreikius, jo interesus ir galimybes. Dažnai būna toks interesas, kad tėveliai sako, kad mes norim, kad vaikas patektų būtent pas tą mokytoją. Ar tiesiog mums yra patogu taip vežioti abu du vaikus. Vaikas pradėjo labai anksti skaityti ir jisai domisi raidelėmis skaičiais.
Tačiau mes tada kalbam apie tai, kad na, vaiko visi gebėjai brandumo požymiai, ne tik psichiniai, pažintiniai gebėjimai, bet ir vaiko socialiniai, emociniai bendravimo įgūdžiai turėtų būti na, pakankamai brandus lankyti su metais vyresniais vaikais pradėti ūkti. Privalomo mokymosi ankstinimo tendencija pastebima visoje Europoje. Tad ir į iki mokyklinį ugdymą daugelyje valstybių įtraukiami vis mažesni vaikai. Tikslas yra vienas. Kaip galima geriau padėti vaikui sėkmingai augti? Kaip galima anksčiau pastebėti galimas problemas vaikui, su kuriomis jis gali susidurti ir kaip galima anksčiau organizuoti ir teikti jam pagalbą, kuri jam reikalinga specialistų logopedų ar švietimo pagalbos specialistų. Tai yra tas ankstyvasis laikotarpis, ypatingai gera galimybė švietimo priemonėmis talkinti vaikui patirti sėkmę. Tai darželis, vėlgi tarptautiniai tyrimai rodo, kad vaikų, kurie bent vienerius metus lankė vaikų darželį arba ugdomi pagal iki mokyklinio ugdymo programą, jų pasiekimai minimum vieneriais metais yra geresni negu tų, kurie nelankė. Siektina, kad baigdamas prieš mokyklinio ugdymo programą, vaikas gebėtų išklausyti ir suprasti kitus, reikšti savo mintis, domėtųsi knygomis, bandytų skaityti ir rašyti. Vaikas turėtų išmokti atpažinti savo paties emocijas, laikytis tam tikrų socialinių taisyklių, tradicijų, pareigų, gebėtų susikaupti. Įvertinimai yra žodiniai, pagyrimai, paskatinimai darbui, kad tu šaunuolis, tu gerai ar tam puikiai padirbėjai. Tiesiog yra vaikas skatinamas, nėra tų vertinimų pažymiais. Pratybėlės mes turim, bet vėlgi viskas yra pateikiama daugiau žaidimo forma, todėl vaikai noriai ima pratybas ir jeigu būna tokios situacijos, kad kažkas atsitinka, tai kodėl mes šiandien pratybų tik tai tiek nedaug darėm. Tai vėlgi, gal baimė yra didesnė tėvelių negu tų vaikučių, kurie ateina ir kurie dirba. Jeigu taip visiškai paprastai manęs kaip mamos paklaustų, ką jūsų vaikas privalėtų ir kas jam svarbiausiai, aš pasakyčiau, kad svarbiausia, kad jis norėtų lankyti mokyklą, kad jis būtų motyvuotas, kad jis žinotų, kad ten jam bus įdomu ir kad susitiks su draugais, sužinos daug naujų dalykų. Tai labai svarbus dalykas yra motyvacija. Kiekvieno vaiko pažanga yra individuali ir mes negalim sakyti, kad jisai baigdamas prieš mokyklinę grupę turi pažinti, mokėti, rašyti, skaityti, skaičiuoti. Jie susipažįsta su raidėmis, su skaičiais, su supančiu pasauliu, taip pat lavinama smulkioji motorika ir tokie dalykai vaikams yra naudingi. Svarbiausia, kad jie išeidami iš mūsų jau išmoksta pasiruošti, išmoksta pagal tam tikras, net ne komandas, o tokius nurodymus, 3-4 žingsnius padaryti, pasiruošti pieštukines, spalvotą popierių, jie tiesiog mokosi įsiklausyti. Mes matom tik tai pačios, turiuomenį administraciją, kaip vaikai paauga visapusiškai, ta prasme, ne tik ūgių, bet ir vidinių savo pasaulių vaikai paauga. Ir, sakykime, ko mūsų prieš mokyklinukai tikrai nebijo, tai ne vieno darbuotojo, jeigu mes nueinam pas juos, tai jie bėga lygiai taip pat turbūt kaip prie mamų arba kaip prie mokytojų, tai iš tikrųjų va, tas paaugimas labai matosi ir matyti tėvai tą irgi mato. Bet tėvai įpranta prie to per mokslo metus ir jie jau tik ateina. Ačiū ir sėkmės. Šiuolaikiniame pasaulyje skaitimas yra iššūkis. Anksčiau neskaičiau nei kiek. 12 metų nebuvau paėmęs knygos į rankas. Devintokasgi pats nepasirinks skaityti Iliados. Bendraamžiai draugai, kiek pastebiu, dažniausiai renkasi kompiuterį. Tai man atrodo, kad tai yra savotiška naujos rūšies socialinės atskirties arba apleistumo forma.